Bohemia's group, they're honking dudes! Mes pagrosime labai labai trumpą Blitz koncertėlį, kuris yra dedikuotas Užupiui. Ir kuris yra dedikuotas legendiniai grupiai. Bekešovai! Kurie šiemet švenčia beveik tiek pat, kaip ir Užupis, atsilieka tik 5 metais ir švenčia 20 gimtadienį. Ir pirmas... pagrosime Bekešovai hitą ir dedikuojame jį čia atėjusiams Vytui, Marijai ir Jonui. Taigi, bent jau jie atpažins kūrinį.